Sveiki žiūrovai, čia Auris Alūzas ir šiandien sugrįžtu maždaug prie to, kam ir buvo sukurtas mano kanalas, žaisti siaubus žaidimus, nes aš taip nemėgdavau žaisti, todėl vienintelis šansas būdavo filmuoti, kaip jo žaidžiu, tada mažiau baisu iš tikrųjų, bet paskui užmiršau tos siaubus žaidimus, žaidžiau įvairius žaidimus, bet dabar sugrįžom, vėl bus baisu, tikiuosi bent jau. Ir žaidžiam vieną mano mėgstamiausių siaubo žaidimų Amnesia, tačiau antrą dalį, pirmą jau perėjau. Apačioje kelsiu nuorodą, nepatariu žiūrėti, nes ten senesni mano filmukai, bet jeigu norit, aišku galit, aš nedraudžiu. Man tik geriau iš to. Ir kiek žinau, šitas mažiau baisus. Tu kūrė The Chinese Room, kurie prieš tai buvo sukūrę Dear Esther. O Dear Esther visiškai nebaisus žaidimas, net nesiaubo žaidimas. Pažiūrėsiu. Reikia pačiam pažaisti ir sužinot. Gerai, širpia muzika. Tas, kuris iš savęs padaro monstrą, panaikina save iš skausmo buvimo žmogumi. Aišku. Daddy. Daddy. Čia ne tavo vaiko balsas. Žvalgyti. Kažką norėjau pasakyti. Ai va, tai žinokit, aš nemoku išversti tiksliai. Ta prasme, aš suprantu, kas ten parašyta, bet išversti kiek sunku, galiu išversti, kad reiškia, nu, aš visada išversiu, kad tą patį reikštų, bet sakau, kad galiu padaryti klaidų, todėl... Nu, todėl nežinau. Gal jūs nenorit, kad aš verčiu? O čia, jeigu jums nepatinka, kad aš verčiu, tai galit ir... parašyti komentaras ir daugiau taip nedarysiu. O dabar vaikų balsų. Aš tėvas, ar aš žaisiu už sūnų, kuris turi tėvą? Va, ir tėvas gali turėti tėvą. A, tada nežinau. Tai jis lietuviškai vadinasi Amnesia, kuri yra amnezija, liga, kai viską pamiršti. O toliau parašyta A Machine for Pigs. Kiaulių mašina. Taip, kiaulių mašina, tai... Nežinau, kodėl taip. Gal čia yra kokie... kaip koks fabrikas, bet kur... kiaulės pjauna, skerdykla, kažkas tokio. Oh, visą laiką prašnekėjau, tai vapšė šūdina atmosfera gavosi. Oje, pradedam. Šitą žymą veiksmas vyksta 1899 metais. Tada dar nebuvo gimęs nei mano bočiaus... bočius. Tai yra mano bočiaus tėvas. Mano bočiaus bočius, tai gal ir buvo gyvas, ką žinau. Aš tiek toli nežinau. Nu ką. O, pasitikrinsiu grafiką. Žinau, kad dabar nelaikas tikrinti grafiką, bet... čia didžiausia grafika. Tikiuosi gerai veiks, nereiks pamažinti. Mano sapnuose galima matyti žmogų, apsirengusi, juk jaguaras yra gyvūnas, ne? Ta prasme, ir lietuviškai jaguaras. Apsirengusi jaguaro odą ir plunksnuota, kaip apkraujuota šventai. Taip, tam. Kas atėjo iš širdies, mus lubrikavo. Ai, karas, aš tingiu skaityt. Plus, jeigu aš versiu, tai gadinsiu viską. Pautai, aš pasiimu tą lašką. Kitą kartą, kai esi versi, aš dabar apšė. Neįsigaus. Biblija. Šūdus, Biblija. Ok, valdymas toks pat. Daddy, yra spaus. Šitą galima žaisti su pulteliu? Va. What the fuck, kodėl man? Ai, aš nesu įkišęs nieno pultelio, žaidžiam su klaviatūra ir visas. Neturim šviestu. I held your hand and watched the blood pool between your legs.
He lived long enough to see Edwin, but not Enoch. I will take care of them, my love. I promise you this. Galima atsigert. Negalima. O begam kėdė paimti. Pamenu, seniau buvo toks veikėjas kėdys mano epizodas. Bet dabar užmirškim, jis miręs. Nėra jo čia, nėra viskas. Oh shit! Parašo galva, čia susiję. Aš noriu gerai ištyrinėt viską. Svarbiausia, kad jis būtų baisus. To aš ir, no fuck. To aš ir noriu. Aš noriu baisau žaidimo, kad išsigaščiau. Aš galvoju į paskui, gal net nuo antro, gal nuo trečio epizodo. Nu, blogiausia atveju nuo ketvirto. Filmuot su facecam, tai gal tai ir padarysim. Šiandien dar ne, šiandien matot. Tiesiog aš nepasiruošęs facecamint. Karo čia nesvarbu, tikiuosi nepykstat. Papa, this way. Titi, šiuo keliu. Tai čia mano sūnus ir numetė. Tai aš tėvas! Oje, pagaliau aš tėvas. Tikiuos šitame žaidime man yra 19 metų kaip man realybė, nes tada aš nekoks tėvas būčiau. One rack, 5 metų patirtis. What the fuck? Ne, gal netikrai imk kiekvieno augalo, nes čia truputį kvaila. Ah, fuck. Grafika visai nieko, man patinka. O kaip reikia dujusi? Tai mes... Pala, čia journal? Ai, ne. Tai man journal, tai reikia. Bet jie mėgojo paliepėje, kai jie buvo kūdikėje, ne? Ir jie turbūt ten kažką paslėpė. Aš norėjau pamatyti, blablabla, dabar mano ofise. Neįdomu, neįdomu, visiškai neįdomu. Vos nenumiro. Gerai, užteks. Ofisas. Kažkas lyg ir turėtų būti ofise, tai... Ai, čia tualetas. Fuck. Sakau, grafika visai nieko. Nėra ypatinga, bet... Amnyžia niekada neįsiskyrė gerą grafiką. Čia turbūt kraujas įbėgs. Ne, what the fuck, tai taip dažnas siaubo žaidimas ir siaubo filmas. Pradėjo mane. Reikia pasižymėti su kėdėm. Jeigu kėdė čia, reiškia, mes jau čia buvom. Nes pala, jeigu aš durys laiko darytas, reiškia, mes ten jau buvom. Tada šūtas. Čia kažkokis spinos užmontuotas. Šūtas tas spinos. Okei. Tai... Jie pačiu nusirės negalim. Tai tu būti kažkoks nulipimas, nesamai kitaip. Nope. Niekas čia negali nusileisti. Pasiimkim kamalį. Jo vardas galėtų būti Kristoferis. Kristoferis miršta per Sopranos. Oh shit, išdaviau. Bet jis čia tikrai nemirs. Fuck, vėl išdaviau. Ne, neišdaviau nieko. Oh, shit, nepastebėjau. Palauk, Kristoferi. Ar aš tas blogas vyras? Palauk, kur Kristoferis? Kristoferi, kur tu? Oh. Neturim šviestuvą. Iš čia. Oh, no. Oh, shit, dabar grafika to visai neblogai. Ta prasme, kaip mano kompiuterį, tai visai gerai. Žiūrėkit, vertical sync. Ei, nesimato. Kur Kristoferis? Kristoferi! Kur jis? Prašau, nepalik manęs. Krisai, kur tu? Kur jis dingo? Čia ne jis. Tu muzika taip garsiai groja. Kur aš jį padėjau? Įmečiau čia.
Fuh, jo, man jau tu dingęs. Man jau daugiau nebesustiksi. Oi, rimtai, aš tam žiūrėjom, galim... Žiūrėkite, atnešu jums Kristoferiui. Ar man atrodo, ar mano sūnus praplikęs? What the fuck, parašas? Kristoferiui, užmuškiai. Opa, davai. Mums gali pavykti čia. Ai, nafik, dingiu aš. Svarbiausia. Arba čia įstumkim. Viskas. Jums nėra truputį širpoką. Ne? Gerai, stop. Sūnau, mano sūnus tegul būna... Tai net nesugalvoju sūnaus vardą. Činčikas, va, tegul būna Činčikas. Irgi geras vardas, labai puikus, nuostabus vardas. Činčikai, kur tu? O, fuck, vas Kristoferis nedingo. What the fuck? Aš nemė... Dabar man... Dabar jau man irgi širpuliuką eina. O... Gal jau baigime epizodą, nes aš taip išiksiu iš baimės, va? Ai, okei, aš tik norėjau pažiūrėti, ar čia autosave, ar pačiam aš įsaugai. Nes aš užmiršau. Činčikai! Vai, neprikolink, mes su Kristoferiu gražiai ateinam, ramiai. What the fuck, Kristoferi, čia tu? Atrodo, Kristoferio vardas buvo multisantė. Kažkas tokį. Vadinsiu Kristoferiu, Krisu. Kristofu ir taip toliau, nes aš tinkiu. Ar man čia vienam? Taip baisu, kad net šikt noriu. Gal ir reiks truputį grafikos mažinius kartais, kai jis tai veikia. O gal ne? Nu nežinau, man tai normalėtų, bet gal jum skiriasi vaizdas, nes... Nes truputį nukremta. Yes. Kristofer, reikia ištyrinėk vietą. Man atrodo saugu. Daddy. Činčikai, kur tu? Činčikai. Ateik, aš ir tavo mama, kurią norėčiau pamatyti. Lovoje. Laukiam tavęs. Wow, perdavimas. Slam dunk. Kažkoks kiušis. Pagal truputį per tamsą. Fa, Kristoferis nepramušęs keliu. O kiek žinau, jis neblogai gali pramušti. Okei. Okay. Činčikai, čia tu? Gali būti ir jūs, ką čia žinos. Todėl per daug nesijaudinkim. What the fuck, koks netikroviškas žaidimas. Aš jau būčiau pasiėmęs ginklą ir bėgęs iš čia. Kristoferi, kur... Ai, tu čia. Nenusisukam, mes. Mes čia buvom? Nebuvom, eik ištyrinėk. Skau, jeigu jums... Nors pala, aš pats pažiūrės filmukai, kai jis tai veistai po to pasimažinu grafiką. Kristoferi, greičiau uždaryk duris. Greičiau. Kristoferi! Davai! Fuh. Kaip čia skambinu? Pabūk čia. Pasauk duris. Pasauk. Prižiūrėk, kad saugotų gerai. Nu! Nu gerai, fuck. Klausau. Hello. Precious eagle cactus fruit. Ką tu čia žaisti, debilas, blėt? Neskambink daugiau. Fuh. Maniau kažkas rimto, ne kažkoks debilas apie vaisius kalba. Bet žiūrėkit, deklas nebesibaigia daugiau žaidime. OMG Game of Year. Of all year. Kaip sakiau, neskaitysiu, nes manęs lapelių istorija nedomina, man tik svarbu, kas pačiam žaidime vyksta.
Čia ir išmė, bet, nu, aš suprantat, aš tingiu kalbėti čia. Tingiu kalbėti tokius dalykus, nesąmoningus. Nu ką, atrodo, mes atsiliepėm telefonu vapšė dėl nieko. Nu ką, ėmė su Kristoferiu toliau. Kėdės mėtosi, kažkas išmėtė. What the fuck? Eik patikrink. Nieko. Bet visos durys užrakintos, bet gal. Gal šitas ne? Ką aš žinau? O gal čia visgi kažkas turi būt? Pabandykim perskambint. Negalim, nežinau numerio. Gal kažkas paslėpta? Oh fuck, kažką mačiau. Tik nesikia tave. Jei. Pa. Kažkas atsidarė. Duris, man atrodo, čia. Arba... Nu, interesna. Interesna. Gerai, Kristofer, einam toliau. Kažkas atsidarė. Oh, fuck, magija. What the fuck? No! Ne, ne, ne. Oh, what the fuck. Kas čia laiko duris? Tai yra kėdės. What the fuck, kažkia magija vyksta. Huh. Nu, čia tikrai įdomu. Bet kažkas tikrai atsidarė, jeigu ne čia to, čia. Irgi ne. Būk čia. Ou, okei, okei, neve, būk čia, ateik. Ne, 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 ne. Davai, išlysk. Nu, kodėl? Kristoferi, nežais su manim. Nežais su mano jausmais. Krisai, baik. Baik. Prašau, išlysk iš ten. Prašau. What the fuck, ta siena valgo. Kėdės. Man atrodo, Kristoferio neištrauksim. O dieve, ne. O dieve, ne. Kristoferio, aš grįšiu, prižadu. Arba. What? Krisai, kur tu? Krisai. Krisai, tu sienoj? Ar... What? Aš per ilgai čia užtrunku, bet... O dieve, jis ištirpo. Jis ištirpo, iš tikrųjų. Fuck. Tikiuosi jį rasim kur nors, jis kažkur pabėgo. Fuck, kokie aš išlygsiu savo... mano gražus vaikai, tai. Gerai, dabar žinomas po kokius 5 kartus baisio. Aha, kažkiek pakeitimai, kažkas dėl darbo ir taip toliau. Aš jį nebenoriu žaisti. This dawning epoch, this age of reason. Prašau, paspaus. An empire grown fat, ripe for the bleeding. Tyliek, tu man lėtini žaidimą. Kur mes? Kur aš? Kažkas vyksta. Perėjom. Nu štai grįžom. Ir daugiau nebežaisiu šiandien. Man patinka Amnesia, tikrai patinka. Gal pradom Kristoferį, bet jis, manau, dar grįš. Ne vienkartinis veikėjas, beje labai puikus veikėjas, man patinka jis. Jei patiko, paspauskit like, tada žinosiu, kad reikia dar filmuoti Amnesiją. Kažkas įvyks, kas nežinau, nes aš nesidomiu istoriją, bet tikrai verta bus laukti ir žiūrėti. Tai iki pasimatymo serijoje. Iki.